Per paskutiniuosius 10 metų Montpellier mieste vykusiuose teniso turnyruose net 5 kartus triumfavo prancūzai. Kas taps nugalėtoju šiemet, susižers solidų piniginį prizą ir iškovos 250 ATP reitingo taškų, sužinosime jau greitai. ATP 250 serijos turnyras iš Montpellier. Šį šeštadienį nuo 16.30 pusfinaliai, šį sekmadienį 15.30 finalas. Tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.